mūsų veidė emocijas pamatyti iš tikrųjų gana sunku. Šiandien pirmame kelnyje teisėjai iš kantrybės išvedė. Po tokių rungtynių, kada pralošinėjai 31 tašką ir dabar versti viską ant teisėjų yra silpnumo požymis. Aš manau, pirmiausia, tai Ispanijos komanda žaidė labai labai gerai. Ir jos sustabdyti šiandien, šį vakarą būtų bet kam buvo labai sunku. Kitas dalykas, mes patys nežaidėm maksimaliai gerai. Ir kaip aš sakiau, kad mums bus labai svarbu, kai mes žaisime puolime, tai panašiai taip ir gavosi. Mes žaidėme ne kartu, pradžioj ypač pirmą kelinuką. Po vieną bandėm sprendti reikalus, bandėm laimėti po vieną. Kamuolys blogai judėjo. Aišku, jie kai kurios dalykus atėmė iš mūsų, jie gerai gynės, reikia šitą pripažinti. Ir mes bandėmės, kaip bandėm gelbėtis visaip, ir zoninė gynyba, bet pasakyti, ir ten įmetė tuos tritaškius, paprasčiausiai įmetė žmonės. Kaip aš sakiau, pres konferencijoje po pirmo kėlinio buvo jų pataikymo procentas berods 67 iš 30. 10-16, jeigu aš ne. Tai su tokiu pataikymu, žinote, Ispanijos komanda, nu, nežinau, čia reikia labai labai jau idealiai žaisti. Teisėjai yra atskira kalba, aš turiu savo nuomonę, aš jiem pasakiau ir galbūt reikėjo gal ir anksčiau gauti, nežinau, bet čia nebuvo esmė. Esmės reikia kitur ieškoti. Ir aš manau, kad kas buvo gerai, tai buvo gera antra pusė. Ką mes kalbėjom, mes antroji pusė įvykdėme tą savo žaidimo planą. Mes atlošėm daug taškų ir, kaip pasakyti, jau pradėjom demonstruoti tą krepšinį, kurį mes galim žaisti. Kodėl pradžioje nesitikė? Nežinau. Todėl, kad Ispanai labai gerai žaidė. Ar Valančiūnas pateisino lūkesčius? Manau, kad jisai gerai su šiandien sužaidė. Manta, klausimas per pertrauką nesunku buvo nuteikti. Auklėtinius iš naujo susikaupti kovoje esant tokiam skirtumui. Kaip matėte, ne. Kaip matėte, niekam nebuvo malonu savo, sakysim, namuose, savo šalyje pralošinė tokių skirtumų. Nesvarbu, kokia komanda tai būtų, ar tai Ispanai, ar tai Dream Team. Ir mes buvom pikti ant savęs. Ir aš tik tai pasakiau, ką reikia pakoreguoti, bet tą visą charakterį ir širdį parodė vyrai. Aš manau, kad tai nebuvo kažkaip tai sunku padaryti. Pavyzdinės rungtynės, kaip neberungtyniauti taip ir tiesiog daug ko išmokti šiandien? Žinote, kaip mes iš kiekvienų rungtynių mokomės. Bet jūs sutikite, žaidėm ir Ispanijos komanda šiandien, aš nežinau, reikėjo labai super žaisti su tokiu pataikymu ir su jų tokiu žaidimu. Yra labai sunku bet kam nugalėti. Jie iki šiol nežaidė ne vienų tokių rungtynių. Tai ką jie su ko jie būtų žaidę šitaip, aš manau, kiekviena komanda būtų turėjusi problemų. Bet aišku, mes stengiamės, net ir iš laimėtų rungtynių mes stengiamės kažko pasimokinti. Nes ne viskas būna gerai, net ir po laimėtų rungtynių, o jo labiau po tokių praloštų, tai mes turim išsinagrinėti.